O dabar žiūrėkit. O dabar toksai yra, kaip pasakyti, 1914 metais, ne, 11 metais Karalevičius kartu su Kalvinskiu sukonstravo pirmąjį Lietuvoje sklandytuvą. Anksčiau buvo visur, kad Kulvinskis, o dabar naujoje enciklopedijoje, kad Kalvinskis. O kaip iš tikrųjų kokia pavardė? Ne. Kulvinski. Reikėtų turbūt ne verstos pavardės, o kaip ir originalė buvo. Yra duomenų, kad vyresnis leitenantas pagal tą rangą, koks buvo Kulvinski, Aleksandras Kulvinski. Ir jisai po to pirmo pasaulinio karo metais jisai buvo štabo kapitonas ir su orlaiviais Rusijos armijos dalyvavo vakarų Europoje frontuose. Tai jūs kokią informaciją naujausią esat gavę apie tuos orlaivius, apie sklandytuvus, kurie buvo padaryti? Ar čia jūs turite ką nors naujo, ko mes nežinom? Vienu žodžiu, mums šitą visą medžiagą tvarkė Kelmės krašto muziejus. Mes vienu žodžiu, kaip Žalpių kaimo bendruomenė, rašėm projektą, padedant muziejui, nes mes iš karto kreipėmės muziejui, sakom, jeigu mes darysim ar padėti, nes nu, kaip mes nežinom nei nuo ko padėti, nei kaip, nu, ir vačiai, ir Karalevičius, ir Giminaičiai, aš esu Bronislavas. Taip, va, ir Bronislavas, ir jo žmona Michalina, ir tai jie jau daugiau visą medžiagą rinka Šlemašauskai ir krašto muziejus, o mes dirbom tą juodąjį darbą ir įrenginėjom patalpą. Nes mes važiuotiškai visi mums čia lengviau, o mūsų važinėtis kažkur, nes jie važiavo ir į Vilnių, važiavo ir į Kauną, jau mes tokių sąlygų neturim važinėtis, tai mes taip jau sutarėm, kad mes atliekam juodąjį darbą, o jūs medžiagą. Ponia Michalina Rondos buvo Kaune Lietuvos aviacijos muziejuje. Buvo. Sakykit, prašau, čia vat yra iš laikraščio iškarpa. Koks čia šaltinis yra? Čia nenurodyta. Ar jūs neturi duomenų? Kadangi čia mes vėlai šiais metais rudenį bandysime prisimint, pakelt visus turimus duomenis apie Karalevičiaus ir Kulvinskio bendrą šitą darbą ir o dabar matau iškarpą iš laikraščio. Aš pasidomėsiu, nes muziejus pasakai, kai medžiagą rinka, tai aš paklausiu direktorę ir aš informuosiu jos. Ar mes galėtumėm kaip nors palaikyti ryšį ar per jūsų mamą? Nes aš turiu jos. Gerai. Nes pirmiausia, reiškia, specialistams norėtųsi žinot, kas iš kur va čia, sakykim, paimta. Aš žinau šiek tiek istoriją apie šitą piešinį, bet čia irgi nenurodyta sklandytuvo kaip piešinio. Iš kur jisai paimtas, kas jį galėjo pateikti? Kauno laikotarpis. Ar pas jūs jūsų archyve ar kokio literatūroje nėra užfiksuota jo fabrikėlio, kur vargonus ar jų detalės muzikos instrumentus gamino. Nes čia nesimato iš Kauno laikotarpio jo veikimo nieko daugiau, na, išskyrus gal tą sklandytuvo piešinį. Ne, neturime nieko. Čia yra genealoginė lentelė, ji stebiu, kas čia ją yra paruošęs. Neringa Češkevičiūtė, čia Lietuvos istorinius archyvo skyriaus vedėja.
Ar galite keletą žodžių pasakyti apie tą šventę 135 metų gimimo? Šventė vadinasi yra pagarbinti mūzą. Žodžiai buvo pagal Jeronimo ralio, nes jau 130 metų sukanka ir pirmaisiais tradicijos žodžiais. Nu, daug žmonių dalyvavo. Jeigu jums labai, jeigu jūs labai neskubat, aš pas bibliotekoj dirbu ir aš bibliotekoj turiu laikraštį. Ir aš galėčiau jums atsviesti ir jūs turėtumėt daugiau informacijos. Norėtumėm gauti šitą, parvežtumėm. Gerai, tam. Tas mūsų vakai tik ir šventėje dalyvavo, kaip jau sakiau, Bronislovas Vienašauskas, tai šventės vadantysis buvo kartu su Juozu Šalkausku radijo diktoriumi, nes tai kaip jau yra Žakų ženklas, yra jo, jo žmona yra iš Žakų kilimo. Ir ne, visi garbingi svečiai, kiek buvo kviesti, nesusirinkom, nu, bet tik vėlgi mūsų šventę pagyvino labai. Kelmės mišros choras kandė jo vadovaujamas Kelmės kultūros skyriaus vedėjo Kurkevičius ir jo kaip pagalbininkės Pavlovienės, jo toks ir jisai bažnyčiai giedojo ir kaip Levonas pasakė, nesu dar tokiais mišiuose, mišių reikia kiekvieno žodžio kaip choras, ne tokiam chorui giedojo. Na, atrodo, kad praėjai. Taip. Ir buvo paminėti visi. Apie Joną Karalevičių kalbėjo jo giminaitė Mikradina Kremašauskinė, nes buvo, aš jau panaudoti su kokiu buvo profesoriam, kuris skyrio žaidėjas, kuris kečias į Italiją, bet jis aš turėjau žaisti užsienį. Ar sakykit, čia pas jūs apie Karalevičių ar speciali knyga nebuvo išleista? Ne, mes nieko neturim visiškai. Ten aplamai apie Lietuvos turbūt vargonų ar gamintojus ar vargonininkus. Kažką esu. Mes tik tai va turim, mums paskolina, sakė, mes atišviesim, kur yra Lietuvos bažnyčios. Taip. Lietuvos bažnyčios. Ir yra Žalpių bažnyčia, o Žalpių bažnyčiai ir altorius yra Karalevičiaus. Net yra. Taip, ir altorius yra Karalevičiaus ir antroji pusė užrašyta brangiai mamytei ir viešpačiui Dievui jam garbės, jo tralys.